be imigracijos mums nėra galimybių atstatyti mūsų balanso. Netgi jeigu visos mūsų dailios lietuvaitės pradėtų turėti šeimoje po 3 vaikus, mes vis tiek būsime mažėjantis. Nes tų pačių žmonių skaičius ir moterų, kaip čia, negražu sakyti, produktyvių moterų, kiekis sumažėjo labai ženkliai. Tai net ir tie, kas lygia dabar, jeigu po 3 vaikus, mes neatstatysime. Todėl mes turime žiūrėti per imigraciją mums artimiausių šalių, mentalų šalių, požiūrio šalių, demokratijos šalių. Aišku, mes turėtume visgi kažkaip bandyti atstatinėti tą visą potencialą. Visi sako, oi, imigrantai, tai bus pigus darbuotojai. Čia labai pigu. Nu, tikrai, gingdėvė, pirmoje lietu negali mokėti mažiau negu vietiniam. Pirmoje norėtųsi įdarbinti lietuvius. Ir ta prasme, mūsų gyventojus, nesvarbu, kurios tautybės yra, kurie turi lietuvišką pasą. Taip. Bet daugelį darbų lietuviai jau nesirenka, jau nenori jos dirbti. Jie galbūt dirba tos pačius darbus, bet